Erasmus Plus projektas DigiFest Fast Tracking Digital Inclusion. Bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 4. modulis – socialinių medijų strategijų kūrimas. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Socialinės medijos strategija yra detalus planas, kaip efektyviai naudoti platformas, siekiant konkrečių tikslų. Tai apima auditorijos nustatymą, kanalų pasirinkimą, patrauklaus turinio kūrimą, prekės ženklo balso išlaikymą, pasiekiamumo ir įtraukimo didinimą, metrikų analizę ir strategijų palaikymą. Socialinės medijos strategijos kūrimas yra kompleksinis procesas, tai reiškia, kad jis sudaro daug skirtingų dalykų, kaip jau paminėjau prieš tai, apima įvairius etapus, siekiant užtikrinti efektyvią ir nuoseklią komunikaciją per socialinių tinklų platformas. Štai pagrindiniai žingsniai ir veiksmai reikalingi, kuriant sėkmingą socialinių medijų strategiją. Tikslų nustatymas. Pradėkite nuo aiškių ir konkrečių tikslų nustatymo. Tai gali būti prekės ženklo žinomumo didinimas, auditorijos įtraukimas, pardavimų skatinimas, klientų aptarnavimo gerinimas ar kitų konkrečių verslo rezultatų siekimas. Tikslai turėtų būti SMART. Tai yra tokia metodika, tai reiškia specifiniai, išmatuojami, pasiekiami, realistiški ir laiko apriboti. Ką reiškia specifiniai? Sugalvojate tikslą ir pažiūrite, ar jis yra pakankamai specifinis, tai reiškia pakankamai konkretus, ar jis yra išmatuojamas, tai reiškia, turite tiksliai žinoti, kiek laiko jums prireiks tą tikslą pasiekti, ar jis tikrai pasiekiamas, ar jis tikrai yra realistiškas, ar jums pavyks jį įgyvendinti. Ir laiko apribojimas, tai vėlgi, per kiek laiko jums reikės tai padaryti, turi turėti aiškius laiko rėmus. Tuomet auditorijos analizė. Supraskite savo tikslinę auditoriją, nustatykite demografinius duomenis, pomėgius, elgesio modelius, problemas, su kuriomis susiduria jūsų auditorija. Tam naudokite socialinių tinklų analitikos įrankius, kad gautumėte įžvalgas apie savo sekėjus ir jų elgseną. Konkrečios platformos pasirinkimas. Pasirinkite tinkamiausias socialinių tinklų platformas, atsižvelgdami į savo tikslinę auditoriją ir tikslus. Kiekviena platforma turi savo unikalią auditoriją ir stiprybės, todėl svarbu pasirinkti tas, kurios geriausiai atitinka jūsų verslo poreikius. Na pavyzdžiui, jūs norite parduoti tam tikrus produktus, pavyzdžiui, plaukų priemonės. Tai vadinasi, jums geriau naudoti Facebooką ir Instagramą, o ne LinkedIną, nes LinkedIne yra kalbama apie karjeros pasiekimus. Bet galbūt jūs kuriate mokymus skirtus karjeros specialistams. Tuomet jau vertėtų pagalvoti ir apie LinkedIn platformą. Turinio strategijos kūrimas. Sukurkite turinio planą, kuris apimtų įvairius turinio tipus, tokius kaip vaizdai, vaizdo įrašai, tam tikros statistikos ir kita. Turinio strategija turi atspindėti jūsų prekės ženklo balsą ir vertybės. Taip pat atsižvelgti į auditorijos poreikius ir interesus. Svarbu užtikrinti turinio įvairovę ir nuoseklumą. Tai galbūt jūs galite savaitės dienose suskirsit, kad pirmadieniais jūs keliate tam tikrą turinį su patarimais, trečiadieniais galbūt jūs reklamuojat kažkokią paslaugą arba primenate apie jau esančią. Tai yra susijęs su turinio kalendoriumi. Sudarykite turinio kalendorių, kuriame būtų nurodomi įrašai ir jų skelbimo laikas bei dažnis. Tai padės užtikrinti reguliarią ir nuoseklią komunikaciją su jūsų auditorija. Kalendorius turėtų būti lankstus, kad galėtumėte greitai reaguoti į aktualius įvykius ar pokyčius. Bendravimas su auditorija. Skatinkite aktyvų bendravimą su savo sekėjais. Atsakykite į jų komentarus, žinutes, atsiliepimus, dalyvaukite dialoge. Tai padės sukurti stipresnį ryšį su auditorija ir didinti jos įsitraukimą. Reklamos kampanijos. Planuokite ir įvykdykite mokamas reklamos kampanijas, kad padidintumėte savo pasiekiamumą ir įtraukimą. Naudokite tikslinę reklamą, kad pasiektumėte specifinės auditorijos grupės pagal jų demografinius duomenis, pomėgius ir elgesį. Rezultatų stebėjimas ir analizė. Naudokite analitikos įrankius, kad stebėtumėte savo veiklos rezultatus. Analizuokite svarbius rodiklius, tokius kaip pasiekiamumas, įsitraukimas, paspaudimų skaičius, konversijos ir kiti. Šie duomenys padės įvertinti, ar jūsų strategija veikia ir nustatys sritis, kurias reikia patobulinti. Strategijos optimizavimas. Remiantis analitikos duomenimis, reguliariai peržiūrėkite ir optimizuokite, tai reiškia pritaikykite savo strategiją. Išbandykite naujas idėjas, koreguokite turinio tipą,
ir dažnį, kad nuolat gerintumėte savo veiklos rezultatus. Tendencijų stebėjimas. Nuolat sekite socialinių tinklų tendencijas ir naujoves. Technologijos ir vartotojų elgsena greitai keičiasi, todėl svarbu būti lankstiems ir prisitaikyti prie naujų technologijų, kad išliktumėte aktualūs ir konkurencingi. Kuriant rinkodaros strategiją, svarbu analizuoti duomenis, klausyti savo auditorijos ir realiu laiku prisitaikyti. Kad tai padarytumėt, svarbu pažinti savo auditoriją. Supraskite, kas yra jūsų tikslinė auditorija, kokias platformas jį naudoja, kokio turinio jiems reikia. Pagrindiniai komponentai apima pagrindinių temų nustatymą, tinkamų formatų pasirinkimą, ar tai tinklaraščiai, ar tai vaizdo įrašai, ir platinimo kanalų pasirinkimą. Ar tai internetinės svetainės, ar tai socialinės medijos, o galbūt tai naujienlaiškiai elektroniniam pašte. Sukurkite detalės pirkėjų personas atspindinčias jūsų idealius klientus. Įtraukite demografinę informaciją. Tai amžius, lytis, gyvenamoji vieta ir psichografinė informacija. Tai yra gyvenimo būdas, interesai, vertybės. Sukūrusi aiškias pirkėjų personas, žinosite, kam skirti savo reklamą. Analizuokite jau esamus klientus. Peržiūrėkite savo esamų klientų duomenis, kad nustatytumėte bendras charakteristikas ir elgesį. Ieškokite demografinių duomenų, pirkimų istorijos ir atsiliepimų, kad suprastumėte, kas juos jau įtraukia jūsų produktą, kas pasiteisina. Pasirinkite tinkamas socialinės medijos platformas. Ne visos socialinės medijos platformos yra vienodos. Jos yra labai skirtingos ir nebūtinai visos yra tinkamos jūsų prekės ženklui. Atsižvelkite į kiekvienos platformos vartotojų bazes, jų demografinius rodiklius ir pasirinkite jums tinkamiausio turinio tipą. Turinys yra bet kurios socialinės medijos strategijos pagrindas. Jis gali būti mokomasis turinys. Šiame turinyje jūs dalinatės vertingą informaciją, patarimais ir pamokomis susijusiomis su jūsų pramonė ar niša. Tai reiškia veikla, kurią jūs užsiemate. Pramoginis turinys. Dalinkitės pramoginiu ar lengvai suprantamu turiniu. Pavyzdžiui, pokštais ar užkulisinių vaizdų akimirkomis, kažkuo juokingu, kažkuo, kas pritrauktų žiūrovą. Įkvepiantis turinys. Dalinkitės motyvacinėmis citatomis, sėkmės istorijomis ar istorijomis apie poveikį susijusius su jūsų prekės ženklu. Vartotojų sukurtas turinys. Skatinkite savo auditoriją kurti ir dalintis turiniu, susijusiu su jūsų prekės ženklu ar produktais. Reklaminis turinys. Reklamuokite savo produktus, paslaugas ar artėjančius renginius taip, kad suteiktumėte vertės savo auditorijai. Interaktyvus turinys. Įtraukite savo auditoriją, vykdyti apklausas, dalyvauti viktorinuose, konkursuose ar klausimų ir atsakymų sesijose. Kurdami socialinės medijos strategiją, pirmiausia, supraskite savo prekės ženklo balsą ir kokią žinutę norite perteikti. Sukurkite turinio planą, kuris apimtų įvairių tipų turinį, pavyzdžiui, vaizdus, vaizdo įrašus, tinklaraščio įrašus, vartotojų sukurtą turinį. Jūsų turinys turi būti traukiantis, aktualus jūsų auditorijai ir atitinkantis jūsų prekės ženklo tapatybę. Kaip jau minėjau, prieš tai svarbiausia yra planuoti savo turinį. Žinoti, kad vieną dieną vieną kelsiu, kitą, kad kelsiu skirtingo tipo turinį. Tam noriu jums parekomenduoti skirtingas turinio tvarkaraščio planavimo programas. Pirmoji yra Trello. Tai programa, kuri leidžia kurti sąrašus ir korteles, kad organizuotumėte ir prioritizuotumėte turinio planavimo užduotis. Kita programa yra Asana. Jis siūlo projektų valdymo įrankius, kurie leidžia kurti užduotis, nustatyti terminus ir bendradarbiauti su komandos nariais, planuojant turinį. Google kalendorius. Ši programa yra labai patogi, jeigu naudojate Google paketą, pavyzdžiui, turite elektroninį paštą Gmail. Tokiu būdu galite susijęti savo Google kalendorių su savo paštu, pridėti savo priminimus ir labai patogiai naudotis telefone. Jums bus pažymėta skirtingomis spalvomis, kada ką turite įkelti, kada ką turi padaryti kolega, jei dirbate ne vienas. Visos išvardintos platformos skiriasi pagal savo funkcijas ir naudojimo paprastumą. Todėl svarbu pasirinkti tą, kurie atitinka jūsų specifinius turinio planavimo poreikius ir pageidavimus. Socialinė medija yra dvikryptis dialogas. Analizuokite savo auditoriją. Stebėkite ir analizuokite našumą. Reguliariai stebėkite savo socialinės medijos našumą naudodami platformų analitikos įrankius, sekite pagrindinius metrikos rodiklius, tokius kaip pasiekiamumas, įsitraukimas,
paspaudimai konversijos, sekite naujienas ir tendencijas, socialinė medija nuolat kinta, atsiranda naujos funkcijos, algoritmai ir tendencijos, būkite informuoti apie naujausius socialinės medijos rinkodaros pokyčius ir būkite pasirengę pritaikyti tai savo strategijoje, kad išliktumėte aktualūs ir patrauklūs auditorijoje. Turinio pakartotinis naudojimas. Maksimaliai išnaudokite savo turinio vertę, jį pakartotinai panaudodami skirtingose platformose ir formatuose. Išteklių paskirstymas. Atsižvelgdami į savo turimą biudžetą, gali tekti teikti prioritetą tam tikroms platformoms ar turinio tipams. Išteklius paskirstykite išmintingai, kad maksimaliai padidintumėte savo poveikį socialinėje medijoje. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.